gracias. Gerai.
Дрочал? Дрочал? Ждет опореди мою, губернатора Смолотова, вертисейский всякая телеграмма, он ставит. Первый. А что ты связи на новую официю, вот эти вот старину сайту, скорее, то есть старину посерашено. Как фирма женщины и вот эти вот старину сайту, станьте кударственно. Анса. Sudarymą Vokietijos tarybų sąjungos nebūrimo pakto aš laikau pagrindu naujiems ilgalaikiams Vokietijos ministerijos ministro pono Molotovo perduotą nebūrimo pakto projektą laikau priimtinu. Bet skaitau būtinybę, kaip galima greičiau suderinti visus su paktu susijusius klausimus. Ketvirta. Turinys papildomų protokolo, kurio pageidauja Tarybų sąjungos vyriausybė. Mano įsitikinimu gali... 39 metų rugsėjo 29 dienos laikraščiuose paskelbta Vokietijos Tarybų sąjungos sutartis apie draugystę ir ribas tarp TSRS ir Vokietijos. Po Lenkijos subirėjimo Tarybų sąjungos vyriausybė... Abiejų valstybių interesų ryba laikyti buvusios Lenkijos teritorijoje atžymėta prie šios sutarties pridėtame žemėlapyje ir kuri bus smulkiau aprašyta papildomis Vokietijos vyriausybė, o teritorijoje esančioje rytus nuo tos pat linijos vykdys TSRS vyriausybė. Ketvirta, TSRS vyriausybė ir Vokietijos vyriausybė aukščiau paminėtus pertvarkimus laiko patikimų patsų galva. Už TSRS vyriausybę įgaliotas Molotovas, už Vokietijos vyriausybę Ribentropas. Maskva, 1939 metų rugsėjo 28 diena. Per prarastąjį rojų paniekinti, pažeminti, išganimo ieškojome. Iš nuodėmės į nuodėmę, į ją supanašėjome, ir kai visai pajuodome, kai likom tik šešėlį jos, į Lietuvą sugrįžtame. Čia buveliai, pražuveliai, namų net pažįstame, lietuviai. Nelietuviai mes, per skaistiklas, per pragarus, iš nežinios į nežinę, mes pagaliau atradome, kad Lietuva tai sąžinė. Pabudome, pabudome, pamatėme, pamatėme, kad ją mes patys žudėme. Be sąžinės
vienatinę. Bedalį savo žemėje mes patys save niekinom, mes patys save žeminom, mes pasidarėm niekinu. Pabudome, o dvasioje dar pasilikom elgetus. Kodėl mes laisvės prašome, argi laisvi taip elgesi? Kol verkiam ir dejuojame, kol slapstomės pakampėmis, aušra įsidienojusi, pabudome ir kelkimės. Dabar visus susirinkusius paprašytume sugiedoti Lietuvą brangią.
iš mūsų giesmės matome, kad nesame dar lietuviai vieningi ir savo viltimi. Visos žemės būtybės gyvena laisvės ilgesiu. Dėl laisvės visame gyvajame pasaulyje vyksta nuolatinė kova. Ir tai yra visiškai natūralu. Toks jau yra nepalaužiamas gyvenimo įstatymas. Ten, kur nėra laisvės, ar bent jos ilgesio, viską apima niukus merdėjimas. Tauta neturinti laisvės. Daugiau į mūsų sąmonę įsilėjo tokios dvasios. Ir galbūt dabar tikrai mes galim pasakyti, kad jau nėra slaptųjų protokolų. Tie slaptieji protokolai sudėdė, pavirto į nieką tautų širdžių ugnį, laisvės ugnį, tikėjimo ugnį. Vyko tik paprastas komunizmas, okupacija ir genocidas. Šiandien Baltijos tautų keli kartu su mumis gyvaisiais stovėjo myrę ir žuvę už Lietuvą, už savo meilę, savo širdyse ir gyvenime tik išdydžios ir mylinčios laisvė tautos. Ir negaliu čia vėl neprisiminti mūsų krašto Dainiaus Vaidylos Bernardo Brazdžionio žodžių. O praeis, tikiu, praeis visa komuna, praeitis, kaip kryžius kris kapuos, bus pasaulis duotas žemės sūnui, jį statys, valdys ir meilę puoš. Ir nereikia jau klausti savęs, klausti visų, ar mes iš tiesų jau esame savo žemės vaikai, pašaukti ir pasiryžę statyti vėliaus spalvos. Visų tautų laisvės vėliaus spalvos, kuriuose įrašyti liaudės frontų sąjūdžių siekiai. Tvirta socialdemokratijos valia, laisvė, teisingumas, solidarumas. Gal kam nors šiandien mes atrodėm su benamiai paukščiams lento, tačiau ir tiems aišku, kad Kremliaus tyrant botago pliaukštelėjimų jau nebegalima mūsų išvaikyti. Vienybės siekiai didi pradžia atgimstančio žmoniškumo. O kiek dar daug mums reikia padaryti? Komunizmas su tarybų valdžia ir elektrifikacija negali mums neteisę svajoti apie politinį, ekonominį, socialinį ir kultūrinį statusą. O mums reikia priimti įstatymus, kad galėtume apginti žemę, vandenį, orą, apginti ir išlaisvinti žmogų, nacionalinį orumą, sukurti valstybės struktūrą, atsisakyti institutų, kurie negina valstybę, o persekėja jos piliečius, visiems laikams palaidoti genocidą, apsaugoti tautą nuo įsigynimo, apginti žmogų, tautinio būdo savybės, darbą, išaukštinti moralinius principus. Tai tautos pamatų asmenys ir jiems gimdyti į Sibirus, gynėjai, revoliucinio judėjimo dalyviai, visuomenės ir partijos veikėjai, pogrindininkai, aktyvistai. Aš atsiprašysiu, gerbėmėjai, aš skaitysiu, man neišeina kalbėti gerai. 1940 metai aš buvau dalyvis šitų įvykių, bet nedidelis buvau 9 metų. Iš rytų mažas, gražias ir visiškai taikias Pabaltijo respublikas užplūdo gaujos dvokiančių šakalų. Laimę rojų žadėjo, nors patys nieko neturėjo, o dvokė jį nieko kitus sugedusią silke ir ūkiškų muilų. Alkani ir nuspūlė, daugiau panašus į šikšnos sparnius nei karius, pasaulį pertvarkyt norėjo. Žmogelį tu atėjų ne iš rytų niekingas, jei nori ką nors tvarkyt, pirmiausiai būki pats tvarkingas. Kelnes kasnykais apsimuturėvę,
Šautuvai skačiargom atsiginklavę, ant jų galų pritaisę ylas, labai grėsmingai jie atrodė ir priminė jie baidiklės. Atsirado ir pas mus naivuolių, kurie jų pažadais tikėjo. Ir kas gyrojaus ne po mirties, o žemė iš šiol, kol gyvas nenorėjo. Ir Saliamutė mūsų puikiai lakštutė, poemas suokė apie didįjį vaikutį, kurs gimė Gruzijos kalnos, kuris pasaulį nuo vargo bado išvados. Ir Mieželaitis liaupsė surašė ūsuotajam tironui. Ir lygi žemė sulankstėsi pasauliniam banditui ir balvonui. O vietoj rojaus, kur žadėjo tas išgama didysis, Sibiro plotais apdalino Lietuvos žmonelių staikius ir tūkstančiai nelaimingųjų galvas ten padėjo. Tie revoliucijos vaikai gerai įvaldė žudymo meną, išmokė ir mūsiškius plėšikaut, prievartaut ir žinoma žudyt. Ir griauti viską, kas tik sena. Griauti tai griovė, pakelės kryžius, šventus paminklus, bažnyčiose muziejus teigė. Tačiau statyti, kaip kad internacionalė savo žadėjo, nieks neskubėjo, gal laiko, gal medžiagų, bet tikriausiai nei noro, nei žinių statybai neturėjo. Tiesa, kalėjimų lageryje daug sutvėrė. Vergais jie pavertė žmonės ir savus ir svetimus. Ir Nerono laikų įstatymus su savos imperijos sugretino. O Rusija plati šalia, apgyventa tų draugiškų žmonių gerų. Pirmoji tų išvydai kolonas 20 amžiaus vergų. Pirmoji išgirdai dužius įbėgio gabalą. Ir komandas, padjom, stroicė, развод, проверка и отбой. Ir milijonas lavonų tų regėjai, dabūdit viekšnai im pakoj. Ir žudė išgamos auklėtiniai vaikų namų, be sąžinės graužimo, nes vada sakė, kas nesumum, tas prieš mus. Gimera, kur sąžinė vadinas, aš išgyventinsiu iš jų širdžių. Ir padarysiu jūs gauja didvyrių, brolžudžių. O šito žemiškojo rojaus jie patys labai bijojos, kad neduok Dieve, kas nepabėgtų, ar iš ten neužklystų, pasienio zonas išarė ir kruopščiai šakėjo, sargybam šunim apstatė, ir jei kas prasmukt vis tik norėjo, buvo nušautas vietoj, arba geriausiu atveju sugautas, ištardytas, pridaužytas, apkaltintas tėvynės išdavimu.